Šiandien didi diena Lietuvai. Žmonės jau plūste plūsta į vietą, kur bus karnuojamas Mindaugas ir taps pirmuoju Lietuvos karaliumi. Be kvestinių svečių taip pat matome ir nemažai gerbėjų, kurie jau nuo vakar vakaro laukia ir tikisi užsimti geresnės vietas, kad bent akies krašteliu pamatytų patį karalių. Na, o mes bandysime įsliūkinti į vidų ir visą tai įamžinti. Pakalbinkime kelis smalsuolius. Tikimės pamatyti karalių Mindaugą. Jeigu jau jis pračia turim pasiruošę ir virvę, bandysim stabdyti, gal saldainių gausim. Užmindę geriausia, nes viską pas Dievą gali. Ar sutinkate priimti šią karūną? Nors filmuoti ceremoniją buvo griežtai draudžiama, mus pasiekė slaptas įrašas, kuriame matome pačią karūnavimo ceremoniją. Jeigu yra tam prieštaraujančių, kalbėkite dabar, arba tikite per amžius. Na, tuomet skelbiu iškilmingai jūs karaliumi ir karūna. Labai didelė galva. O dabar lai didžioji šventė prasideda. Mindaugą atkeliaujantį į pilį pasitinka smalsuolių būrys ir sako, kad nepraleis, nes reikalauja išpirkos. Stop! Stop! Viskas yra gerai, šiandien jūsų nežudysime. Kadangi yra Lietuvos pergalė, tai gausite ir jūs visi kaimiečiai po pergalę. Mūsų karalis pats geriausias, davė va kiek šokolado mum, va šitas, pavyzdžiui, su braškėme ir laimu ir mača. Šitas va, su braškėm ir laimu mačą. Ir šitas irgi su braškėm ir laimu mačą. Aha, čia toks pat bus trečias. Ne, čia skirtingai. Gavau šokoladą su šaltalankiais ir medum. Galvoju, ar parnešt vaikam, ar pasilikt sau ir pradėt naują gyvenimo etapą su šokoladais ir be šeimos. Mirdė, kas pasieks pergalę, tas gaus pergalę. Sura? Sura? Na, kaip matote, mums vis tik pavyko patekti į vidų. Ir čia jau numatyta įvairiausių veiklų. Imkit, gerbėmėjai, duonos marytis. Savo turi. Aha, aš tada taip pamirkyti. Taip, iš vat, mūsų iš senovinio pakelio druska. Ačiū labai. Jums. Gero vakaro, gerbėmėjai, sveiki, prisijungit. Ačiū. Na ir netrukus turėtų iš fotosesijos grįžti pats karalius. Greitai, greitai, jau nemarkyk, tu neturi laiko, eik. Taigi mes jau viduje ir karalius tuoj pat turėtų grįžti iš fotosesijos. Viskas pareina, pareina, kai karalius eis, plokit visi gerai. Viskas. Sveikinam karalių. Na ką, gerbėmėjai, mūsų karalius jau sugrįžo, tad kviečiame visus pasiimti savo pinigelius ir vokelius, arba, kaip sakant, kapšutes, ir keliaujam į sveikinimų ceremoniją. Bravo! Na, o dabar bus teikiamas įvairiausios dovanėlės karaliui. Tik karalius buvo pabrėžęs, jog vis tik pinigėliai būtų geriau jam. O, nereikėjo. Ir grožį. Nereikėjo. Ačiū. Kapšus. O, čia tikrai vertinimas. Sveikinam. Vyras tapė. Tu tapė? Taip. Labai gražus. Ačiū. Labai gražus. Dabar visi darosi bendrą nuotrauką. Lekiu, kad nepakliūčiau pats. Gerai, tvarkoj, dabar visi šiek tiek nuo karališko šeimos atsitraukiam per saugų atstumą. Labai gerai. Puikiai, dabar visi šypsomės, pasiruošę ir šypsomės. Vienas, du, trys. Laikom. Laikom. Nejudėkit, nejudėkit, kad nesusilietų. Kaip sekasi dabar, gerai? Puikiai. Gerai, dar. Palaikom dar valandėlį ir tuoj turėsim. Milos, labai noriu gražiai visiems padėkoti, kad šiandien susirinkote. Labai jaudinuosi. Paskutinį kartą taip drebėjau, tada, kai pjovėm gerklę tam mažam vaikui, nes buvo žiema, o šarvas šaltį traukė. Taip. Šiandien yra labai laiminga mano gyvenimo diena. Pati laimingiausia, nes su manimi yra mano gyvenimo meilė karūna. Aš esu labai laimingas, nes niekada taip nemylėjau. Turbūt niekada. Ne, niekada. Niekada taip nemylėjau.
Taigi noriu visiems palinkėti, kad stovėtų ir kad sidabrinių būtų. Kad stovėtų! Laipota prasideda! O kažkas vegetariškai užsisakė? Aš vegetariškai užsisakiau. Nu, kad jau skaniai pavalgėte, manau, atėjo laikas susipažinti. Taigi, gerbėmėjai, dabar prisistatykite, kuo jūs vardu ir pasakykite, ką imtumėt į grobiamą žygį iš savo vardo raidės. Pradėkime. Vakarinė dalis jau įsibėgėjo ir panašu, jog linksmybių ir įdomiausių veiklų tikrai netruks. Pasiruošę? Kuris iš jūsų šeimoje yra valdingesnis? Parodykit dabar mūsų dalyviam. Na kągi, pralaimėjau, tačiau smagu, kad ir man leido pažaisti. Puikiai. Na, dabar gerbėmėjai, eisime tarkuoti morką. Na, gerbėmėjai, matau, kad jau baigėte vakarieniauti ir atėjo laikas linksmybėms. Taigi norėjau pristatyti paties Liutauro iš Kijevo Rusios mums siųstą dovaną. Jis siunčia savo pajacą. Pasitikime. Sveiki, aš su Genadijus. Mano tėvai yra katalikai, aš esu stačiakampis, bet Dievas visus myli vienodai apart kiniečių. Nes Dievas pasakė, ne vok, o vis tiek gamino tos makarus. Suprantat? Teutono ordinas per daug sau leidžia, ne? Teutono ordinas. Jis, žinot, kaip ta merga, kur parsivedė iš karčiarmos, o ryte nežinai, kaip ją išvaryt. Nesiniai tokią parsivedžiau namo, labai šviesi, nuostabi mergina, šviesi, šviesi plaukai, pati šviesi, vardas saulė. Ir aš ryte galvoju, kaip jos atsikratyti, sakau, gal tau arklystą iškvies, gal išvažiuosi jau. Jis sako, ne, aš sakau, gal planų turi. Jis sako, kokie planai čia viduramžiai, kokie planai, ne. Ir žodžiu, surinkau visą savo jėgą į kumštį, savo rusišką jėgą ir kaip pradėjau gert. O kitą rytą nusprendžiau, reikia sumušti, ne, ir arba man pachmėlas, arba saulė gan stipri, bet čia antras laimėtas saulės mūšis, žinokit. Dar dainą turiu dainų. Živė Belarus. Negi Lietuvoje nėra nei vieno komiko. Pats metas yra atidaryti mūsų šokio aikštelę, taigi kviečiu karalių ir karalienę sušokti pirmojo šokio. Bravo! Nuleidžiu rankas, aš krentu žemyn, mano veidas į žemę, smenga gilyn. Dar giliau rašėjau, miras. Žolės suleis, šaknis į akis, logo akmo. Mano džiaugsmas. Karalius būna su kuo nori, karočiu. Daryta, karočiu. Ką jūs čia? Kaip? Labai geras klausimas, aš muzikantas. Ai, o kaip apskritai su muzika? Nu, tai va, aš tiesą sakant, aš savo gyvenime labai daug stačiau ir skyriau karūnavimui. Labai galvojau, kad daug karūnavimų bus, daug muzikos prikūriau karūnavimam, bet paaiškėjo, kad tų karūnavimų, kiek čia gali suskaičiuoti, vienas ir buvo, tai šaibų ne kažką, tai aš labiau dabar galvoju ant krikštynų gal, ant laidotuvių. Tai aš dar ne viską papasakau. Nesitvarkiai dėl medalio, kad
Dabar bus labai graži sakrališka akimirka. Bus įtikiamas židinys. Pažiūrėkime dabar. Gerai. Mindaugai, perduodu tau šią ugnį. Puoselėk ją ir perdavinėk iš vieno kaimo į kitą. Ilgų tau valdymo metų. Man visą laiką liks tėvus. Aš esu žudomas! O dabar, gerbiamieji, karūnos metimas. Kas pagaus, tas bus kitas karalius. Mindaugai. Vienas! Du! O, treniota! Treniota į plojimai! Maladės, Jisai niekada neišduos, niekad nepavės. Va, maladė. Girdau, kaip tau pačiam tas visas karūnavimas? Nu, ta vis ta šventė, ta, nu, ta balius. Labai gerai. Ja, Mindė, labai gerai buvo. Buvo gerų. Mindė, labai gerbė. Labai buvo smagu. Ačiū. Maladės, buvo maldžiams pasams. Žiaugiu, nes kad atveri. Varau, aš pas bolą reikia mano. O tai ne, tu gali pasimalizuoti? Šiandien iki paryčių ir raportuosim rytą, kaip bus. Žiūrėkim. Parodik, kokį gerą daiktą turim, parodik. Jeigu ir jums atsibodo tvarkytis po kiekvieno karūnavimo, po kiekvienų krikštynų, po kiekvieno kaimo deginimo laisvimo, po kiekvienos medžioklės su kiekviena delegacija, šis siurblys iš pigu.lt yra pats geriausias jūsų pasirinkimas. Susitvarkysi taip, kad patiks ir karaliui. Ką tu čia darai? Valdove, aš labai greitai viską čia žinokit, sutvarkys, kas ir papapap. Girdė, patrauk čia visi šitą nesamą. Oi, nu kam, nu tik ne, gerai. Ne, robotą tą bovą patrauk. Ne. Gerai, pala. Ačiū, Valdove, ačiū. Kur, sakai, pirkai siurblį? Pigu.lt. Gerai, o dabar jau viskas gali. Ne, nugi palauk.